būtybė, sukeičianti arba supanti vaikus, vėlėjanti, audžianti, arba negraži niekam tikusi moteris. Taip dabartinės lietuvių kalbos žodyne paaiškinama laumė sąvoka, kuri šiandien labai nutolusi nuo pirmapradės sampratos. Pavyzdžiui, frazeologizmu laumių šluotos apibūdinamos medžių šakos, kurios atrodo lyg būtų suaugusios į šluotas. Buvo tikima, kad būtybės kaltos dėl tokių neįprastų medžio saugimų. Kai kurie žodžių junginiai byloja apie senąją laumių praeitį. Mitologinėme pasaulio modelyje deivė dažniausiai pasirodo prie vandens. Antgamtinės būtybės galėjo valdyti šią stichiją. Senoliai, norėdami apibūdinti virš pievų ir laukų kylantį rūką, sakydavo – laumė kūrena pečių, o po lietaus pasirodžiusią vaivorykštę vadino laumės juosta. Įdomus dar vienas su vandeniu susijęs objektas – laumžirgis, apie kurio etimologiją ir paplitimą pasaulio kraštuose bei Lietuvoje pakalbėsime netrukus. Leksinės reikšmės lygmenių ta žodis tiesiog kreipia į tam tikrą vabzdį, kuris gražiai sklando virš ežerų. O vidinės etimologinės reikšmės požiūrių mes iš karto turime reikalą su tam tikru vaizdiniu, su vaizdu laumės jojančios ant žirgo. Ir paprastai mes pasakę žodį laumžirgis, apie jokią laumę jojančią ant žirgo nemastome. Jos neprisimename, tiesiog galvoje iškyla to vabzdžio sklandančio virš ežero vaizdinys. To paties vabzdžio pavadinime yra nepaprastai atsispindintis laikotarpiai epochos ir visuomenės. Na, laumžirgis, tai? Tai mes žinome, kad laumė yra vandens galių, na, kaip čia, pavadinimas. Laumė vadovauja vandens galioms. O žirgas yra, na, tas gyvūnas, kurį žmogus prisijaukino savo poreikiams. Tai laumės, pati laumės, na, žodžiu, laume įvardinamos vandens galios, vandens veikla yra jau nuo pačios seniausioj mitologijoje. Jau vat visi akmenys, kurie atsiradę, žodžiu, kurie laumės nešti akmenys, tai jie ir iš vandens išlindė. Žodžiu, vadinasi, ta paleolitinė visuomenė, kuri atsikraustė čia po ledyno, paskui žvėris, jinai jau šitos laumės pavadinimu, laumės žodžiu jau vadino tas vandenų galias. Žirgas ateina šalia žmogaus, atsiranda maždaug viduriniajam neolite. Irgi kokie 5,5 tūkstančio metų, maždaug prieš dabartį, 5 tūkstančiai metų, jau šalia žmogaus yra žirgas. Jau žmogus jo naudojasi, tada atsiranda žodis žirgas, išvestas nuo žodžio žergti. Taip, taip pat, beje, taip pat iš pėsčio. Taip, tik tie pats žodis yra kiek na, vėlesnis, šiaip indoeuropietiškas ašva, kaip ekvus būtų. Taip, bet ašva daugiau yra, reiškia kaimenė. Ir paskui kumelė tik tai, o tik tai paskui jau iš... Na taip, bet taip, remiantis jau grina lingvistinės duomenimis, taip pat žodis jis yra, na, baltų prokalbės laikų, tai toks taip, gerokiai vėlesnis. Bet, na, mes tiesiog kalbam apie patį reiškinį, apie patį gyvūną, apie prijaukinimo faktą, ir, na, vienoks ar kitoks žodis be abejo taip, buvo. Ir, žodžiu, vabzdžio pats pavadinimas, aiškia, vabzdžio pavadinimas yra sudėtas iš skirtingose epochose naudotų žodžių. Ir mes iš to matome, kad dar 5 tūkstančiai metų prieš dabartį, nu maždaug, sakykime, dar visuomenė nebuvo pametus, dar teisingai vandens galiomis įvardindavo laumę. Bet, aiškiai, mes net galime epochas nusitatyti iš kaip kurių pavadinimų. Tai labai gali pagelbėti, nu, vat, tie žodžių, vat, tas junginys mums labai pagelbėja, kada buvo sujungti tie du žodžiai ir tos visuomenės, kokios tai buvo visuomenės, kurios galėjo tos žodžius jau abudu turėti susikūrusius. Vienas iš labai senai ateina, o kitas yra vis tik tai naujas žodis, nes žodžio tik labai įdomu būtų, kaip tą vabzdį vadino iki žirgui atsirandant šalia žmogaus. Taip, nes pats žodis... Ar buvo tuo metu, mums galėtų patikslinti jau čia... Taip, vabzdžiai tai tikrai buvo, bet, na, pats žodis laumžirgis jisai vėlesnis. Čia taip, taip, patys sandai jie yra seni, bet...
bet pats žodis, na, jis yra matyt padarytas gerokai vėliau, čia reikėtų Jis jau dviejų šaknų yra, dviejų šaknų. Na, ne tik dėl to, bet jis toks gal specifiškesnis ir, na, tikėtina, kad mūsų protėvė dar kažkokiu žodžiu jį pavadindavo, o pats žodis lomžirgis, jis matyt yra, na, gal netoks ir senas, gal kokių 200-300 metų, čia reikėtų pasižiūrėti senuosius raštus ir pagal tai galime spręsti, kada jis į mūsų kalbą atėjo. Storose lietuvių tautosakos knygose nerandame pasakos, kurioje būtų užsiminta apie laumę jojančią ant žirgo. Galima tik spėlioti, ar vabzdžio pavadinimas turi kokių nors sąsajų su šia mitine būtybe. Būtent laumė ir žirgas, tai be abejo yra senesni žodžiai už patį junginį. Nes laumžirgis yra vėlesnis žodis negu žirgas kaip atskiras žodis ir laumė kaip atskiras žodis. O be abejo tie vabzdžiai tikrai yra labai seni ir tai yra labai senas vabzdžio tipas. Čia paleontologija galėtų, mūsų kolega Gediminas Motuzas galėtų paliudyti, kad labai senas vabzdžio tipas ir čia tikrai jisai seniau gyveno negu žmonės atsikraustė. Na, aš tai galiu pasakyti, kad karbono laikais, kai klimatas buvo labai šiltas, čia toks pakankamai senas geologinis laikotarpis, gyveno milžiniški laumžirgi, na, keliasdešimt centimetrų didumo sparnų, išskleistų sparnų ilgis, net pusmetris galbūt. Tai va tokie gyveno karbono laikais. Iš tiesų, kalbama apie labai seną periodą, prasidėjusi daugiau negu prieš 350 milijonų metų, kai žmogaus dar nebuvo. Tuomet tik pradėjo augti pirmieji medžiai, milžiniški paparčiai, asiūkliai, tarp kurių skraidė laumžirgiai. Vabzdžiai buvo daug didesni negu tie, kuriuos šiltomis vasaros dienomis matome skrajojančius prie upelių ir ežerų. Galima kelti klausimą, kada laumžirgiai atsirado Lietuvoje. Iš tikrųjų, nėra tikslių duomenų. Iš tikrųjų, dabartiniu metu žirgeliai gyvena taigos, tundros, tame tarpe, tame zonų pazonyje. Kaip pavyzdį galim pasakyti, kad Islandijoje, Aliaskoje, šiaurinėje ir šiaurinėje Kanadoje jau žirgeliai nebėra. Ten gali tik vasaros metu atskristi. Vystis gali žirgeliai tik ten, kur žiemą neišala iki dugno vanduo, kad galėtų išgyventi jų lervas. Tai, vat, jeigu trumpai pasakius, amžino įšalo zonoje žirgeliai gyventi negali. Tai Lietuvoje galėjo atsirasti jau pasitraukus ledynams ir atšilus klimatu tiek, kad baigėsi tas amžinas įšalas. Su pirmaisiais gyventojais galėjom. Vienos rūšies laumžirgius galima pastebėti šalia vandens telkinių, šlapiose pievose, o kitus smėlėtuose šlaituose, sausuose miškuose. Žirgeliai arba laumžirgiai yra savotiški gyvūnai tuom, kad supi tiesiog patys geriausi, ko gero, savo kūno pilotai. Tai vienas dalykas. Puikiai sugeba skraidyti. Kas liečia su žirgu, su žirgliojimu arba žingsnevimu kokiu, tai aš sąsaja yra nedidelė. Nebent žirgelių leksena žirgelių patelėms dedant kiaušinius. Tuo metu žirgelių patelės periodiškai priliečia savo pilvelį į vandens paviršių, padeda kiaušinį, tuo tarpu padėjus kiaušinėlių pakyla, paskrenda kurį laiką, vėl nutupia ir vėl taip kartuojasi. Tokiu būdu susidaro įspūdis galbūt daugiau šuoliavimo negu žingsniavimo vandens paviršiumi. Laumžirgiai puikūs medžiotojai, beskraidydami tiesiog ore pagauna grobį, mašalus, muses ir drugius. Norėdami suėsti didesnį vabzdį, jie nusileidžiant aukštesnės žolės arba medžio šakelės. Be abejo, laumžirgiai yra grobuonis, tipiški grobuonis. Ir jų tie pavadinimai, ir drakono musės, ir anglboje susiję ko gero su to jau grobuoniškumu. Tiek lervos, tiek suaugėliai. Lervos gyvena vandenį, turi labai įdomų burnos aparatą, sulankstoma, liaudiškai pasakius, tiesiai šviesiai, kuris reikalui esant įsitiesia ir pasiekia, įsitiesia ir tokiu ilgiu maždaug tiek pat, kiek jo kūno ilgis. Ir sugeba sugriebti tuo įsitiesiusiu burnos aparatu,
kurio gale yra žnyplės, grobi, pritraukti jį prie savo burnos ir jį ten sutvarkyti. Kas tiečia suaugėlius, tai puikus, kaip sakiau, lakūnai ir sugeba pagauti bet kokį skraidantį vabzdį ore. Tai pagrindiniai mūsų gynėjai nuo uodų, nuo musių. Ir tekia matyti, kai žygeliai puikiai susidoroja ir su vabalu, pagauna vabalą, ore. Tai grobonis. Ir kad, kas lėčia vandens telkinius, tai jiems jie būtini tam, kad veistusi. O paprastai, gebėdami skristi daugiau negu 70 km per valandą greičiau, jie suaugėliai aptinkami labai toli nuo vandens telkinių. Netgi 14 km spindulių gali telkinio nebūti. Jūs įsivaizduokit, jeigu Islandijoje žirgeliai negali vystytis, bet vasaros metu jie puikiai atskrenda iš kontinentinės dalies, iš Norvegijos. Tai vis tik nemažas atstumas, virš 1000 km įveikiamas nesunkiai žirgelių. Ir paskui jau, kada jau būna subrendęs vabdys, ne lerva, tada jam jau vandens kaip ir tokio telkinio kaip ir nereiktų. Ne, jisai, sakau, jisai savistoviai apsirūpina maistu, gaudydamas skraidančius vabdžius, pagrindė skraidančius vabdžius, uodus. Jam pavyzdžiui, sakykime, loma irgi nereikalinga būtų. Lomos. Loma ne, be abejo jie skraido arti vandens telkinių, kadangi ten dažniausiai daugiausiai ir būna uodų, visokių musių. Ten jie išsirita iš vandens išlenda, iš savo tos lervos tarpsnį pabaigia. Ten jų daugiausiai būna, bet jeigu ieškant maisto, sakau, nuklysta į gantolį, į miškus, migracijos būdingos, kai kada, netgi, dar, kai kad, netgi sunkiai paaiškinamos mokslui, yra stebimos didelis spiečiai netgi žirgelio, traukiantis iš vienos vietos į kitą. Galbūt susietai su gyvenimo sąlygų, kokiu tai ypatumais, galbūt su maisto paieškomis. Mitologinėje pasakoje apie Dailidę, Perkūną bei Velnę dalyvauja 4 skirtingi veikėjai. Senovės baltų vyriausias dievas Perkūnas, chtoniška būtybė Velnės, laumė ir žmogus. Sykį viens jauns vyruks į Dailidės gerai išsimokinęs užsigeidė vandruot. Jam jau kelias dienas ėjus, jis pritika vieną žmogų, o kai tas tuo pačiu keliu ėja, tai juodu ėjo krūvo. Jap abiem einant šiesas netai pailgtų. Pakeliui ta žmogus Dailidė išsipažina, kad jis Perkūnas esąs. Tep juodu eidami pritika antrą dieną da vieną, o tas sakės esąs Velnas. Dabar jie ėja visi trys ir iškaka į didelę girę, kuriuo daug visokių žvėrių buvo, bet jie nieką valgyti neturėjo. Tai saka Velnis, aš esu drūts ir greits, aš to jau parnešiu mėsos ir duonos, ir ko šiaip dar reiks. Perkūnas sakė, o aš pradėsiu skaudžiai žaibuot, kad visur viena ugnis bus, bei griaut, tai visa žvėris nuo mūsų pabėgs. O Dailidė sakė, aš gražiai išvirsiu bei iškepsiu, kas bus parnešta. Taip susitarė, kožnas įdarė, į taip apie porą nedėlių po plynų dangum gyveno. Bet paskui Dailidė sakė, ar judu sėbrai žinot ką, mes pasibūdavosim gražų butelį, tai galėsim taip gyvet kaip žmonės, kam čia taip turim vargiai, kaip kokie mediniai. Aniedviem toks užmanims labai patika. Ir dabar Dailidė tik privalė tinkamiausius medžius parodyti, tai anuodų nusitvėrusių to jau šaknų išrovė ir paskirtą vietą nuvilka. O kaip jau mislyje gana, tai jiedu pradėjo būdavot. Dailidė tik terupėja numatuot bei nučiekuot, tai anuodų vis su nagais nudraskė ir į trumpą čiesą visai dailus butelis stovėjo. Ir jiedu čionai įsitaisė, kas gražiau, nes Dailidė tik privalė pasakyt, ko dar reik, bei padavadyt, kaip turbūt, tai anuodu to jau tai padarė. Vėliau sutinkame laumę, tik šį kartą būtybė visiškai kitokia negu anksčiau skaitytose pasakose.
Deiviai neaudžia, neverpia, neskalbia ir nemažus vaikus globoja, o ropes rauna ir vagia. Tai rodo laumės atsitraukimą nuo vandens ir priartėjimą prie žemdirbiškos kultūros. Trečią naktį dailidė turėjo eit ant sargybos. Bet jis mokėdams mažumą špėliuot, ėmė savo smuiką draugę ir po vieną gle pasėdęs, kad jau mieks jam norėjo užeit, su bileka pasismuikavo, nes jis tik norėjo žinot, kas per vagis. Todėl jis norėjo per naktį štrivot nemiegojas. Apie vidurnaktį jis išgirda atvažiuoja tą vagį tiesiog į ropės, o visų botagų piškina sakydams, pykšt pokšt geležinis vežimaitis, vėlių botagaitis, o vis taip be nuotraukos. Dailidė visai pradėjo mislyt, į pagavą dabar juo labiau smuikuot, o tas vagis tą muziką išgirdęs, apsistoja pas ropės į nutylą. Bet dailidė čirškina kiek drūts be mislydams vagį tuoj pabaidysęs. Bet ne, vagiu ta muzika patiko ir atėjo pas jį. O kas buvo? Buvo smarki, nelaba laumė, kuri iš to pačio gyrio savo gyvenimą turėja ir kurią nieks įveikti negalėja. Ši laumė buvo ropės rovusi, o ir velnė bei perkūną sukalatojusi. Neatsitiktinai pasakose minimos ropės. Senoliai iš visų daržovių pirmiausiai pradėjo auginti būtent šias. Europoje, o vėliau ir Lietuvoje, paplito bulvės, todėl ropę sodindavo vis rečiau. Dabar dailidė jau gerai žinoja, kaip anie dviem buvę ėja ir kad su jie turėjo labai švelniai elgtis. Laumė pas dailidė atėjusi, jam labą vakarą sakė ir dėjosi labai meilinga, nes jai ta muzikė labai patika. Valandą paklausiusi, sakė jį dailidį. Eigi, būk gers, o duok ir ma pabandyt. Alei visai nemokėja, tai dailidė jos rankas nusitvėręs, jai parodė, kaip į tur daryt. Bet jai tik nėja, o jį labai norėja, taip mokėt. Tai sakė dailidėj, jį jam didėj pasigerytų, kad jis ją taip gražiai smukuot išmokytų. Dailidė sakė, tai ma, tik menks daikts tave išmokyt. Aš žinau, ko tau tik reik. Jei tai apsiimsi, tai to jau mokėsi. Jis sakė, kad aš su džiausmu vis lab norint apsiimti, tai sakė jai dailidė. Veizėk, kokie tavi stori pirštai, o vei manieji, tu turi duot savo pirštus paplonyt, tai paskui to jau mokėsi. Ji taip apsiėmė, tai dailidė nuėjęs atnešė savo kirvį ir kylį ir išieškojęs didžiausią kelmą, tą įkėlė jis ir taip giliai kylė į mušę, kol plyšys taip didelis buvo, kad laumė pirštus įkišt galėjo, o kai buvo abiejų rankų pirštus įkišusi, tai skylį ištraukė ir kelmą plyšys sučiaupė ir jos pirštus taip skaidžiai suspaudė, kad visi kraujai išėjo ir iš didžios kančios susimyžo bei pagavo taip skaudžiai rėkti ir melst, kad gailidė ją tik paleistų. Jau jį daugiau neteisiant į ropių vokt. Ale dailidė jai davė šauną valandą kentėt, o nuėjęs atsinešė jos vėlų botagaitį ir pradėjo ją iš ilgai sveikatą surėžt. Ir kaip ją skaudingai subėdavojas buvo, tai vėl atsinešė skylį ir į kelmą plyšį įmušė, kad jį pirštus ištraukt galėjo. Tai jį atstoja kai vėjas, o ir palika savo geležinį vežimaitį bei vėlių botagaitį. Rytmetį visi atėjo ropės pažiūrėt, ir nei viena nebuvo pavokta. Tai dailidė šiuodu išjuokė ir sakė. Juoduma šaunus vyrai, dedatės taip drūti, o tik duodatės nubobos parsiveikt, įda nusiplakt. Ale dabar aš jau užmokėjau, kad tik kol gyva daugiau ropių vokti neteis. Šioje pasakoje matome, kad žmogus susitarė su laume subtiliosiomis technologijomis, tai yra grodamas, muzikuodamas. Ir laumė nagi reaguoja ir užmezga kontaktą su žmogum, o žmogus, panaudodamas tokią subtilią technologiją,
na, užmėgsti kontaktus su laume, iš tikrųjų su ją pasilgia negerai. Ją įspraudžia į kelmą jos rankas ir ją pridaužo, kad jinai daugiau nepasirodytų. Kai tuo tarpu tiek per kūną mes matom, tiek velnę prieš tai budėjusius naktimis ir gynusius ropės nuo laumės, jau neturinčius šitos subtiliosios technologijos, na, susitarti su laume, dėl to patys nukenčia nuo laumės. Rodos mes pasakoje randame tris pagoniškas galias – laumę, perkūną ir velnę. Kodėlgi jos turėtų tarpusavį konfliktuoti, jeigu jos yra tos pačios pagoniškosios visuomenės, na, kaip dievybės, sergėtojos, prižiūrėtojos, tvarkos kūrėjos, o tarpusavį šitaip nesutarė. Iš tiesų mes matome, jog šitos trys galios yra vis tik tai skirtingų visuomenių galios. Perkūnas greičiausiai senoji baltų visuomenė yra nepaprastai vėlyva dievybė, greičiausiai perimta iš kokios tai heleniškosios kultūros, kai baltai ėmė susidurti su pietų Europoje kylančia heleniškaja ir lotyniškaja kultūromis. Vanduo tiek laumės, tiek velnio stichija. Rodos, jiedu turėtų rasti bendrystę, bet šioje pasakoje atskleidžiamas nesutarimas. Velnės yra tiek senosios visuomenės, senosios baltų visuomenės, irgi turėtas, kaip čia, herojus ar tai protėvius atspindintis veikėjas, ir laumė, ir velnės turėtų nekonfliktuoti, nes iš tiesų laumė yra vandenų sergėtoja ir vandenų galios valdytoja, o vėliškasis pasaulis taip pat yra vandenys, kadangi mes žinome, jog yra kapinynai, ištisi kapinynai, ežeruose, upėse. Ir velnės, tai yra vėliškasis pasaulis ir laumės, yra greta, susiję, todėl neturėtų būti jokio taip pačio konflikto. Todėl mes čia matome netgi nevienodas tos pačios pagonybės fazes. Jok laumė čia atstovauja prieš tai buvusios, gal pirmosios pagonybės galias, su kuriomis jau konfliktuoja vėlyvoji, ta paskutinioji pagonybės fazė, kuri patyrė krikštą, kurioje jau gyveno perkūnas, toks panašus labai graikiškai Dzeusą, kur velnės jau irgi yra blogis, toks irgi triukšmo kelėjas, kaip mes žinome, ten gazdina triukšmais visokiais ir panašiai. Na, o žmogus jau irgi yra toks dviveidis, jis tarsi dar disponuoja tomis subtiliosiomis technologijomis, kaip gebėjimų, muzika, užmėgsti ryšį su tomis pasaulio galiomis. Va, tačiau jau su jomis elgiasi negerai. Ir šitas pasakojimas mums labai gerai atspindi, žodžiu, kad visuomenė palaipsniui krito, degradavo, žodžiu, iš savo subtiliųjų formų kito į mažiau subtilesnės, kol galų galiai išvirto į šiuolaikinę burtalėje, viską trypiančią, su niekuo nesiskaitančią, galvojančią, jog jinai pati yra, na, aukščiausias Dievo kūrinys ir gali pasaulyje šeimininkauti, na, taip kaip kadaise šeimininkavo kitos galios, kurios tą pasaulį kūrė.
Pagoniškoje kultūroje laumė suvokiama kaip dvasinė antgamtinė būtybė, o krikščioniškoje tarsi svetimšalį, kurios reikia saugotis. Todėl šiuolaikiniam žmogui ji viena iš paslaptingiausių pasakų veikėjų. Kiekvienos epochos kūrėjas mitologiniuose tekstuose jam žino patirtį, savo gyvenimišką tikrovę ir siekia atskleisti to meto visuomenį sampratą. Laumė sugeba prilupti tiek velniuką, tiek perkūną. Tik tai dailidė, žmogus, reiškia, sugeba savo burtalumu, elgdamasis ne pagal taisyklės, įveikti laumę. Tai mes čia ir matome puikų pavyzdį tos vėlyvosios visuomenės, kuri dar lyg ir šalia savęs turi perkūną, lyg ir tą vėlelę velnę. Ir tomis galiomis kartu ir namus stato, bendradarbiauja. Tačiau jau yra brutaliai besielgianti tiek su laume, kuri ateina ir siekia pasidalinti bendru darbu. Tiek žmogus vėliau pasielgia tiek su perkūnu, tiek su velniu klastingai ir nesažiningai, išvarydamas juos iš bendrai pastatyto namelio. Ir mes čia ir matome tas visuomenės nuosmukio apraiškas, kada senoji baltų visuomenė priėmusi iš svetur atneštą į kultūrą, pasaulėžiūrą, ima brutaliai elgtis su savo senosiomis galiomis, jų atsisako, pradeda nesažiningai su jomis bendradarbiauti, jas eksploatuoti, išnaudoti, o paskui užgrobti ir užvaldyti. Mes čia matome jau krikščioniškosios pasaulėžiūros žmogaus ego iškelimą aukščiau visų pasaulio galių ir visų, kas krūta aplinkui jį, kas tik gyvas. Štai tada mūsų visuomenė pavirtusi, būtent išvirtusi į tokią visuomenę, ir neteko savo didžiosios baltų galybės, liko okupuota. Vilko sunku baudžiavinį jungą ir šiandieną mes dirbam penkias dienas pagal darbo kodeksą per savaitę, o šeštą dieną dar dirbame ne pagal darbo kodeksą savo namuose, o tie, kurie yra nesilaiko krikščioniškų kanonų, dirba dar ir septintą dieną per savaitę, ir didesnio turto, didesnės galybės mūsų visuomenė susigražinti savo galybę, kurią turėjo dirbdama tik dėja tris dienas per savaitę, iki ketvirtadienio, mes nepajėgėm. Bet tyrinėjant mitinės būtybės įvaizdį, atsivėrė įvairus protėvių savasties pasaulis. Laidoje užsiminėme apie dar vieną pasakų personažą, kuris gali pasirodyti naminio gyvulio pavidalu, pakviesti muzikantus į savo vestuves arba puotą, globoti žemdirbius ir amatininkus. Tad kitą pirmadienį kalbėsime apie žemės ir požemio karalijos valdovą.